Gerą pirmadienio vakarą. Sveikinamės iš Prienų, kur vietos Labas Gas Vinci Falcao rungtynėse priima Klaipėdos Neptūną. Abi komandos išgyvena negeriausią laikotarpį. Pačiakoms geras įkirtimas ir matas jo gėlą. Dėjimas iš viršaus. Vienas dar be pergalų. Čia Ignas Sargiūno sumanimas prie matas jo gėlą ir matas jo gėlą. Antrasis jo dėjimas ir jo metrika. Metrikis. Po krepšio metrikis. Blokuojamas įmetimas, tačiau Julius Jūtikas pasavo komandos draugą ir dar jam atviras koridoris. Kur Prienų komandos gynybas. Tiesiog atviras toti krepšininkas polime. Sarkiūnas grįžęs ant parketo Turhamui. Turhamą! Štai taip, Prienų. Greitoje atakoje, bet išimties krašto. 3 taškai. Prienų komanda pirma. Meičiaus prasiveržimas. Turhamo. Ir 3 taškai. Per Martyną Mažeiką. Gatą rankų ataką. Dabar jisai žaidėjo funkciją sudėkti. Su Sarkiūnu bus pasidalindami. Turhamui perdavas. Ir Turhamą. Tuva. Čia Igno Sarkiūno perdėjimas pašokus į orą, įtikimas su Jonavičiu. Lengvių pinigai iš pokrepčio, 2 taškai. Durhamą, Durhamui nugarinio užvarą, Sarkiūno atgyna į virštą, čia nesipers pas matas Jogėlą ir trečiasis matas Jogėlą dėjimas. Smagis šiandien Kauno turi tiek raumenų ir masės. Čia ir Apolas Ivanauskas, gerai pamato Erikas Ventus. Dėlionis iš toli, 3 taškai, geras Ventus Grisiūno vertimas. Prasitės Romas LKL, o čia gražus Jonaičius perdėjimas būna grįžtų. Matome, kaip mėgiai greitą palėjimą, dar vienas Grisiūno dėjimas. Jie turi pradašumą, pagalbą, tai na, netrikusia perdėjimas, raida, dar jie gėlą bandė traukti Jokminas ir Justinas Jokminas. Viskas. Tautinis rezultatas 87-62.